Rokiškio krašto muziejaus direktorė Nijolė Šniokienė ir krašto apsaugos savanorių pajėgų Vyčio apygardos 5-osios rinktinės vadas pulkininkas leitenantas Vidas Zabiela pasirašė bendradarbiavimo sutartį. Muziejaus ir karių draugystė – neformalumas. Kariai istorikams talkina ir puoselėjant ir pačią seniausią miesto ir laisvės kovų istoriją. Jie ne tik minėjimų, švenčių neatsiejama dalis, bet ir pagalba – tiek saugant archeologinį paveldą, tiek atkuriant laisvės kovų bunkerius. Ypatingas kariuomenės dėmesys juntamas Obelių laisvės kovų istorijos muziejui. Čia sukauptos vertingos kariuomenės istorijos kolekcijos nuolatos pildomos naujausiais unikaliais eksponatais. Krašto muziejaus direktorė Nijolė Šniokienė pasidžiaugė, kad iš šio muziejaus specialistų gretas įsijungė karė savanorė Ema Valentaitė. Muziejaus direktorė šiltų žodžių negailėjo ir 506-osios pėstininkų kuopos vadui kapitonui Sergejui Afanasievui už jo aktyvumą, iniciatyvumą puoselėjant rajono istorinį paveldą. Rokiškio krašto muziejus džiaugiasi bendradarbiaudamas su Rokiškio 506-osios pėstininkų kuopos kariais savanoriais. Nes šitas bendradarbiavimas vienyje visuomenė, vienyje kariuomenė ir leidžia vykti įvairiausias įdomiausias projektus susijusius tiek su karybos istorija, tiek su tiesiog visuomeniniais įvairiausias renginiais. Galima sakyti, kad nėra nei vienos tokios didžiulės šventės, kurioje nedalyvauti kariai savanoriai. Prisiminkime roko kalavijo šventės ar kitus masinius renginius. Taip pat visi patriotiniai renginiai, žinoma, taip pat neapsieina be karių savanorių. Obelių, bunkerių statybos darbai, kiekvieni garbės sargyba įvairiausių renginių metu, visur lydimus kariai. Kalbant apie karybos tradicijas Rokiškio krašte, tai mes galime pradėti kalbėti apie 16 amžių, apie kunigaikščių Krašinskių indėlį į Lietuvos valstybės gynybą. Taip pat garsų Tyzenhauzų dalyvavimus karinėse kompanijose už Lietuvos laisvę. Žinoma, nepraėjo ne vienas sukilimas be garsų Tyzenhauzų veiklos ir būtent šių sukilimų rėmimo. Taip pat prisiminkime partizanų istoriją bei visą rezistencijos laikotarpį, kai Rokiškio krašto vyrai su ginklu rankose gynė savo tėvynę. Ir Rokiškis tikrai garsus didvyriais ir jos reikia pažinti ir atsiminti. Kaip minėjo kuopos vadas Sergejus, šios sutarties pasirašymas leis lengviau tiesiog įtraukti karių savanorius į veiklą, būtent į muziejaus veiklą, nes nereikės rašyti 10 raštų aukščiausiai vadovybei, bus viskas daug paprasčiau ir tiesiog tas toks yra toks labiau gal simbolinis gestas, kuris parodo mūsų tą bendrą darbą, mūsų bendram tikslui.